Šiandien perskaitysiu Jums Evangeliją iš Morkaus 16 skyriaus nuo 15 iki 20 eilutės. Ir jis tarė jiems: eikite į visą pasaulį ir skelbkite Evangeliją visai kūrinijai. Kas įtikės ir pasikrikštys, bus išgelbėtas, o kas netikės, bus pasmerktas. Kurie įtikės, tuos lydės ženklai. Mano vardu jie išvarinės demonus, kalbės naujomis kalbomis, ims plikomis rankomis gyvates ir jei išgertų mirštamų nuodų, jiems nepakenks. Jie dės rankas ant ligonių ir tie pasveiks. Baigęs jiems kalbėti, viešpats Jėzus buvo paimtas į dangų ir atsisėdo Dievo dešinėje. O jie iškeliavę visur skelbė žodį, viešpačiui drauge veikiant ir jų žodžius patvirtinant ženklais, kurie juos lydėjo. Taigi girdėjome Evangelijos žodžius iš Morkaus 16 skyriaus nuo 15 iki 20 eilutės. Išties tai yra irgi viena stipriausių padrąsinančių Evangelijų, ypač tiems, kurie esate evangelizuotojai, kurie dirbate parapijoje, kurie dirbate su jaunimu, ar tiesiog esate aktyvūs savo parapijoje, taip pat tose vietose, kur jums tenka būti ar gyventi. Taigi mes matome iš šio Evangelijos skyriaus, kad draugystė jaučiama kaip paklusnumas. Nes sakoma, eikite į visą pasaulį ir skelbkite Evangeliją visai kūrinijai. Tačiau tai yra daugiau. Ir šis skelbimas jaučiamas kaip veiksmingas. Iš tikrųjų, nes ir skelbimas sukelia tikėjimą, o šis tikėjimas savo ruožtu yra skelbiamas. Ir jisai taip pat sukelia veiksmus. Ir tie veiksmai tai yra išlaisvinimo veiksmai, išreikšti to meto kalba, kurią mes matome nuo 17 iki 18 eilutės, kurie įtikės, tuos lydės ženklai. Mano vardu jie išvarinės demonus, kalbės naujomis kalbomis, ims plikomis rankomis gyvates ir jie išgertų mirštamų nuodų, jiems nepakenks, jie dės rankas ant ligonių ir tie pasveiks. Taigi, vaisiai, kokie yra vaisiai, kai iš tikrųjų įsileidžiame Kristų į savo gyvenimą ir vyksta stebuklai. Ir tikrai, manau, kiekvienas skelbėjas ir liudytojas gali paliudyti, kokie vyksta viešpaties darbai ir ženklai, kada mes tampame jo liudytojais. Tačiau yra vienas bet. Kada? Bet mano vardu. Tai kada skelbimas vyksta Jėzaus vardu, mano vardu. Tai ir mes tą matome iš apaštalų darbų, pirmųjų skyrių, kuomet Petras sako, prie šventyklos sėdėčiam nei aukso, nei sidabro neturiu, bet ką turiu, tą atiduosiu, Jėzaus vardu stokis ir vaikščiok. Ką turiu, tą atiduosiu. Ar aš galiu pasakyti, pažvelgęs ar pažvelgus į savo gyvenimą, bet ką turiu, tą atiduosiu. Jėzaus vardu stokis ir vaikščiok. Ar aš galiu pasakyti, kad aš galiu dovanoti tau visą savo esybę Jėzaus vardą, kuris man yra gyvas, man yra veiksmingas. Taigi, ir tie apaštalai tiek iš tikrųjų juda, tiek tarnauja žodžiui, yra kitų atsivertimų ar neatsivertimo liudytojai ir liudija, kad pats žodis per juos ir jų sekėjus gali padaryti ir ką jis gali padaryti. Taigi ir Jėzus yra gyvas bendruomenėje. Taigi ir tą lobį mes nešiojame moliniuose induose, ką byloja 2 laiškas Korintiečiams, 4 skyrius 7 eilutė. Taigi tikrasis stebuklas įvyksta ten, kur bendruomenė klausosi ir tiki žodžio veiksmingumu.
pradedant nuo savo pačios egzistencinio netikrumo, kuris tampa jos aiškinamuoju raktu. Turime būti dėkingi šiam iš tikrųjų rašytojai, kabutėse nevertos bendruomenės nariui už tai, kad jis neužbaigė šios Evangelijos žodžiais ir jie niekam nieko nesakė, nes bijojo. Ne? Kaip liudija mums 16 skyriaus 8 eilutė, jos išėjo ir skubiai nubėgo nuo kapo, nes jas buvo pagavęs drebulys ir siaubas. Persigandusios jos niekam nieko nesakė. Mes matome tokį momentą, kada išties išgąsdina ta dvasinė tikrovė ir realybė, kuri pranoksta mus. Taigi čia mes matome pabaigos žodžius šios skyriaus, o jie iškeliavę visur skelbė žodį viešpačiui drauge veikiant ir jų žodžius patvirtinant ženklais, kurie juos lydėjo. Taigi, melskime malonės, kad mes nebūtume tie, kurie persigandę niekam nieko nesakom. Tai melskime malonės, kad būtume drąsūs viešpaties skelbėjai ir liudytojai pirmiausia savo gyvenimu. Viešpatie Jėzau Kristau, meldžiu paimk tas baimės, tuos užsidarimus mūsų viduje, kai mes bijome gyventi evangelinę tikrovę, evangelinę vertybę, kuri mums taip pat dovanotų kitokius pasirinkimus. Aš meldžiu už kiekvieną, paimk tuos priesakus, niekam nieko nesakysiu, niekam neužkliūsiu, būsiu kaip visi. Meldžiu paimk tas baimės būti tikru krikščioniu, būti pirmiausia savo gyvenimo liudytoju, kurį perkeičia Kristus. Ateik Viešpatie Jėzau, būk su mumis. Tai palaiminto laiko jums su šiuo evangeliniu tekstu, kad neliktų mumise tokių minčių ir nusiteikimų, persigandusios jos niekam nieko nesakė, bet išties, kad mumise būtų gyva žinia, o jie iškeliavę visur skelbė žodžiai, viešpačiui drauge veikiant ir jų žodžius patvirtinant ženklais, kurie juos lydėjo. Būkite palaiminti. Sudie.